Treneri, turbūt sunku susilaikyti nesikeikus dabar po tokių rungtynių. Ne, kažkaip, aišku, labai, kaip sakant, labai skaudu, nes mes tas rungtynės tikrai galėjom laimėti ir aš manau, pagal visą tą dalyką, kas vyksta, nežiūrėjau galo, teisėjai pažiūrėjo galą, kaip sakant, atakos, bet akivaizdžiai matėsi, kad buvo per vėlai jungtas laikrodis. Nežinau, kiek tai liko, jeigu ten 0,5 sekundės liko ir jis išmetė kamuolį, tai sutinku, kad ten gal tos 0,5, bet jeigu ten mažiau, tikrai, manau, metimas buvo po laiko. Nes jis gavo kamuolį, mušė, o kaip žiūrėjom, praėjo 0,01 sekundė, taip nebūna. Žmogus tik prisiliečia, jau praeina 0,03. Pranta, tai akivaizdžiai, nu, bet nežinau, čia ant teisėjų sąžinės, kaip sakant, jeigu aš manau, kad jie čia turėjo tokį galą profesionaliau truputį sušvilpti. Aišku, šaunuoliai, vyrai, šaunuoliai, tie mūsų seneliai, matyt, kaip sakant, kad komandoje dėjus keitimus daryt, mums tą žaidimą subirėdavo. Tai realiai žaidė žmonės po 30-36 minutės. Ir žinot, ką paimt, paskui, aišku, buvo, aišku, labai skaudu gale, vėl tas nepatyrimas, va, atrodo, Miniotas šiandien įmetė 16 taškų, bet va, tie pats tas galas, 3 metimai ir parodė, kad jis yra toks žaidėjas nenusakomas, kad jis gali ir gero padaryti, o gali ir blogo. Na, ką čia padarysi, žinau. Ne, ir, aišku, antra labai didelė problema mums kova dėl kamuolių. Mes šiandien pralaimėjom tos kamuolius 17 kamuolių, tai įsivaizduokit, prie 17 minus kamuolių mes sugebėjom visas rungtynės laiminėti. Ir aš manau, čia tikrai tas dalykas yra, kad truko jėgų šalto proto. Komentuodamas rungtynės po Gintaro Leonavičiaus tritaškio pasakiau, kad Virginijus Šeškus dabar turbūt yra nelaimingiausias žmogus žemėje. Jūs atsimenat savo karjeroje tokių skaudžių rungtynių, tokių pabaigų? Labai daug. Viena iš skaudžiausių, kai prieš 4 metus mes žaidėm dėl išėjimo, ar prieš 5-4, kai žaidėm dėl išėjimo į finalą su Klaipėdoje. Ir tais laikais nebuvo datos aparatūros ir kai paskui įsiaiškinom ir su žaidėjais, ten akivaizdžiai buvo iššokimas iš auto ir vienas plius mūsų buvo ir atidavė likus 2 sekundė, man atrodo, kamuolį Klaipėdai. Ir mažai, kad tada įmetė, o antra, ir jie iš karto buvo finalistai ir Klaipėda tada pateko į Eurolygą. Tai Prienos irgi tas pats buvo, paskutinė sekundė. Taip, kad tu čia, jeigu pradėjot tokių rungtynių, bet aš vat sakau, kažkaip, žinot, labai skaudu, bet nėra pikta. Nes automatiškai tai paėmus, mes tikrai žaidėm su tokiu sąstatu prieš tokią komandą ir mes kojomės, mes tikrai neblogai buvom pasiruošę gynyboj, ką mes darė, tikrai pradžioje viskas labai gerai išėjo, neišėjo galas. Galas neišėjo todėl, kad aš sakau, nuovargis, sprendimų priėmimas ir aišku, norėjusi iš Gvezdausko daugiau, bet vat, sakau, Gvezdauskas prisijungė prie tų žmonių, to jaunimo, atrodo, jis mums padėdavo dabar, kiek išėjo, norėdavo įmest tokius, nu, aš manau, kad antrose rungtynėse reikės įvesti. Ne. O dabar jau panašu, kad jaunimėliui tokioje stadijoje sezono jau labai sunku yra. Labai aišku sunku, nes nu ką, jie, įsivaizduokit, 2 savaitės. Žmogus, jeigu jie būtų pas mumi visą sezoną, tai jie tikrai būtų kažkiek, ne kažkiek padėję. Baisu, prie tokių rungtynių yra 3 kartus bandžiau įleisti ir 3 kartus mes eidavom į apačią. Tai vat, yra tas labai, o mes vis dėl to 10 taškų labai kažkaip galvojom ištemsim, vat visą laiką taip galvoja, kad ištems. Nu, pasirodo, buvom ištempę. Beveik. Beveik, čia aš manau, žiūrėjau gerai, kad televizija rodė iš tas rungtynės, įsivaizduokit žiūrovom, koks yra vau, paskutinės sekundės, čia, nu, per kiek sekundžių tokį lemiamą metimą, nu ką padarysi. Martynas Linkevičius dar grįš šito serijoje? Oi, nežinau, žinau, jam likoja ta, aš nežinau, Lipkevičius, man atrodo, atsinaujino tą traumelį, žinokit, man labai sunku yra, žaidžiam kaip yra. Sakau, aš tikrai vyram neturiu pretenzijų, nes žinau, kokia ta situacija, mes žaidėm 6 ir tie žmonės, kurie yra, ir aš manau, ir tam pačiam Delnikaičių jaučiasi kelienių, tie visi, nu, truputį pavargo. Niekšė negalvojo, 1-2 iškris, bet kad tiek žmonių iškrisų dabar, Linkevičius, tas pats ir Domantas, mums labai praverstų, labai. Nu, yra kaip yra. Bet sakau, aš, vat,
labai, kaip sakant, skaudu, bet nepikta. Bet netgi po to, aš atrodo, ir ant Valeikos užpykau už dėl tą metimą, bet, nu, kad paėmė tokį išmetį, nu, kaip žinau. Šiaip mažai buvo tikėjusi apskritai, kad jūs galite taip kovoti su Lietkabeliu šitoje serijoje ir jau pirmos rungtynės parodė, kad galit. Aš manau, sakau, kad šnekėjau pirmą dalyką, nežinau, ten vat, yra paprastas dalykas, kad tie žurnalistai paima jiem, kas atrodo. Krepšinis net parašė, kad mes renkamės tą, nu, tai reikia nors pasakyti, kad kada tie žurnalistai pasiskaitytų, ką reiškia LKL penkta vieta. Penkta vieta LKL yra čempionų lyga, dvi komandos, kur dalyvaus. Tai yra labai svarbu, jie parašo, ir suprantat, kai Lietuva yra pagauna visi ir paskui pradeda šnekėti tokias nesąmonės, mes nenorėjom penktoje vietoje. Nu, kas, Klaipėda, ne Klaipėda būtų, mes būtum žaidę. Tas pats aš negalvoju, kad ta Klaipėda yra labai labai stipresnė už tą Panevėžį, ypač žaidžiant, kai turi namų sienas. Taip, kad čia pasirinkimai, žinot, nu vienu žodžiu, nesąmonė prirašo ir paskui kiti pagauna ir šneka toliau. Taip. Žaidėm tikrai neblogai, dar kartą pasikartosiu, tikrai neblogai žaidėm, ypač tuos tris kėlinius, kai buvo, kas ko trūko ketvirtam kėliniai, tai trūko to mum, kaip sakant, nu, kaip pasakyt, tų derinių kombinacijų darimų. Mes pradėjom viską spręsti individualiais tais dalykais ir vat, pažiūrėkit, kiek prarasti, Lipkevičiaus, du tie kamuoliai, tokie, Miniotas jau lyg tai kamuolys įkrito, iššoko, įsisuko, na, čia sėkmė yra.